Neblogą audrelį. O. Gerai čia užpūtė šią naktį. Atrodo, fenderiai laiko. Viskas tvarkoja, labai spaudžia dešinį bortą. Tai truputėlį sukėliau fenderiukus, nes laivas tai supasi taip gerokai. Gerai, gerai supasi. Ten žmogus irgi išlipęs. Deda kransus, viską. O, kad varo. Jo. Žinokit, net sunku ant laivo nustovėt. Reikia pririšt labiau laivą. Tie, kurie laiko iš kitos pusės, tai nieko jiem kaip ir, bet čia vat mūsų tokia pusė nedėkinga, tai labai spaudžia. Ir šitą va, mūsų tris laivus principe. Jiem tai vat priekyje esantiems laivams tai labai gerai, juos nustuminėja nuo krantinės. Tai praktiškai jiem net fenderiai nereikalingi. Va, prašau, kaip atrodo. Matot, jie atsitraukia, o pas mus atvirkščiai. Viskas prie bortų ir jie va taip palaikosi. Šitai irgi stumia gerokai, žiūriu, laivelį. Sudėjęs fenderiukus, kaip priklauso. Čia irgi lenkų laivas stumiamas yra nuo krantinės, kas yra gerai. Čia burės techniškai, viskas tvarkoj. Jau, kad mikrofonė nupūstų. Nuo maikės užklijuoto. Bet gerai, palapinė laikosi normaliai. Įtempta viską. Šiaip viskas tvarkingai. Bet jau anam laivui, tai čia burės greitai patvarkyti gali, vat, anam. O. Ką reiškia nesutvarkytos burės? Nei surištos, nu tiesiog, nesutvarkytos burės. Tai jas vėjas labai lengvai gali ištraukti ir supliešinti. Rugpjūčio 9 diena, laba diena. Tai ką, po audringos nakties. Naktį buvo jūroje tikrai didelė audra. Net uoste, gerai apsaugota uoste net jautėsi, tai žmonės kėlėsi naktį savo laivelius. Netgi tvarkė papildomus dėjo fenderius, nes toksai buvo kaip ir šoninis vėjas. Tai tiesiog ir supo labai, ir tuos laivus spaudė. Tai vienu žodžiu taip. Tai šiandien dar liekam Reine miestelėje, nes norim truputėlį dar apsižiūrėti, ko nematėm, pafotografuot. Na ir viskas. Ir rytoj jau plauksime toliau link šiaurės. Šiandien gražus oras. Nu, vėjukas tai yra. Yra, vat, atėjom prie jūros, tai taip pučia neblogai dar iš tikrųjų. Tai čia lėktume su vėjeliu šiandieną tikrai, bet dar kažkaip tai nusprendėm, kad čia labai gražu, ne viską apėjom, tai pabūsim trupučiuką dar. Čia matote tokius pastolius. Ir kas čia yra? O čia yra, čia jie vytina žuvį. Va, druskos visur ant žemės. Ir jie čia pakabina, va šitose vietose, ir taip vytina menkę. Ir išvežioja paskui. Po parduotuvės. Tai va, tai čia vienu žodžiu, čia vytina menkės. Štai kokios žiūvyklos. Didelis čia plotas, didelis čia turėtų atrodyti įspūdingai, kai ta žuvis sudžiauta čia. A, prašau, kiek. Aišku, gera vieta, čia pastoji vėjai, pučia viską, saulė. Tai jinai labai gerai įsivytina tokiose vietose. Einu savo po trupučiuką iki miesto. Čia gaunasi apie 2,5 km tokį ratą reikia padaryti. Pasiėmė fotoaparatą, objektyvą. Einu pafotografuot. Čia aplinkui tie tokie nameliai, šalia namelių stovintys laiveliai. Nu, tokios gražius vaizdus sudaro, kad norisi truputėlį pafotografuot. Tai pagrindinis, dėl ko čia visi atvyksta, tai kad užlipti į kalną. Užlipti į kalną ir pamatyti miestelio panoramą iš aukštai. Toliau, nulipus, galima išsinuomoti baidarę ir plaukti į Reinio fjordą. Daugiau ką čia veikti.
Na, galima patį miestelį apeiti, apsižiūrėti, kadangi vis tiek tai yra senas žvejų miestelis. Tikrai labai gražus, tai galima pavaikščioti. Bet aš manau, kad viską galima padaryti per vieną dieną. Nu, tai yra maksimum, manau, 2 dienų toksai miestelis, kaimelis, kurį galima visą apžiūrėti. Ir daugiau čia tokios veiklos nelabai yra. Čia atvykstantiems su mašina, tai iš tikro iššūkis, kurią pastatyti, kadangi yra tik tai turbūt kokios, ko gero, visos 2 tokios aikštelės. Ir 1 valanda, 5 euriukai. Nuomai skirti nameliai. Kaip atrodo. Čia tai, kaip suprantu, vyrai po žvejybos grįžta pasikraut laimikį. O va, ten kita miestelio pusė. O dabar eisiu kaip tik per į ten, palei tą kalną. Ten eina kelias. Va. O, inkarų visokių čia jie turi, matau. Jeigu tik tai ko trūksta, viską čia rasim. Bet gerai, vanduo pakritęs. O koks žolės, akmenys. Jau ant tokios sėklios tai nenorėčiau sėst. Va, tas draugen. Kaip suprantu, tai čia turistam padaryta pernakoti. O, kokie akmenys geruliai. Dideli. Čia vaikščioti, pavyzdžiui, turistams, tai nėra jokių nei takelių, nieko. Čia praktiškai kelias, šiandien net mašinos kartais važiuodamos turi vieną kitą praleisti pagal pirmumą, pagal pirmumo ženklus. Tai va, tai gaunasi toksai va, vaikščiojimas už kelio ribų. Va ten nameliai, tik nežinau, ar skirti turistams, ar kam, bet greičiausiai, nu gražiai atrodo. O čia yra Reine fjordas. Ir įrengia tokias ekskursijas su baidarėmis. Čia dažniausiai su baidarėm plaukia, mačiau atplaukė ir taip toksai laivelis šiek tiek didesnis. Ekskursantus vežioja. Tai tikrai graži vieta. Ir ten namukai tokie yra. Gali ten ir nakvoja dar. Čia turbūt mažesnio žvejo ūkis. O pasidaręs tokia vytinimo pastogė. O tokia nedidelė palyginus su kitomis. Jisai sau čia ūkininkauja. Žvejoja ir gaudo menkės. Turi tokią krantinę pasidarę. Namelis, čia turbūt žuvė. Iš laivų susikrauna, kad galėtų vėliau ją kažkur kitur transportuoti. Va, čia tokia krantinė. Atplaukė, va, laivelį turi jisai. Iš to laivelį išsikelia žuvį. Toks gražus, tvarkingas laivelis. Šalimais kaimyno, žvejo kaimyno ūkis. Na va. Ir matyti, čia taip nesav ir žvejoja. Tikrai senas žvejų kaimelis. 1743 metų įkurta šitas kaimas. Tai senas labai. Saulė nusileido. Kelių reportažą dabar. Nu, iškart vėsų darosi. Bet nieko. Pukinė lemenė, gerai šildo. Taip, kad tikrai nesušalsim. Galvoju, kaip pritvirtinti šitą laivą dabar ant denio. Kad jo neišleidinėt, nes gali tiek mėgoti jau inkaruotį. Vėl tai, ar šitaip kažkaip jį apverst, vat, kad taip atrodytų praktiškai. Bet jis turi nemaišyti priekiniai būriai, genujai. Gal ir nemaišys. Čia turi nemaišyti prieit. Kažkaip čia iš šono gal reiks pasukt. Nesivaizduoju, nes kiekvieną kartą, žinot, priputinėti, išleidinėti, tai užima laiko. Ir reikia jį sugalvot, kaip čia pritvirtint. Galvoju, dėčiau va čia vat, priekyje, bet man tada labai užstoja matomumą jisai. Bet gal aš ir pabandysiu. Vakarieniai keptos bulvės bus orkaitėje su šlaunelėmis. Jau senai maistą rodėm. Su peteliais? Nu gerai, su peteliais irgi tinka. Lipa dar į stievą, kažkas matyt pasidarė. Va, išgervę kelią, jis suka, o jisai lipa. Ir įtraukia, prilaiko. Sikabinasi, va, užmantų viską. Sėdi tokioj kėdutėj. Užlipo tam, kad nusifotografuotų. Mes tik tą progą droniuką kelsim.
Labas rytas. Na ką, viskas šiandien. Plaukiam iš Rinė miestelio į Hemingsvėrą. Greičiausiai tai yra kažkur tai 23 jūrmylės. Oi, tai yra 32 jūrmylės. Ir ką, reikia dabar paruošti laivelį plaukimui. Susirinkti visus tuos fenderius, laivelius. Nusimtų žuolaidas ir klus susidėti. Nuimčiu tą palapinę, kuri mums truputėlį trukdys gali plaukti. Ir jau būrė atsirišt. Didžiausios audros jau praėjo. Miestelį pilnumoje apžiūrėjom. Papusryčiaujam ir plaukiam. Laivelis sutvarkytas. Viskas nuimta, burės atlaisvintos, atrištos. Laivelį supakau vidų, nes ant denio čia ir inkarą gali reikėti paskui greitai išmest. Ir gali šitie šotai čia kliūt. Vienu žodžiu, denis turi būti laisvas. Nu ką, kabinam po biškį. Gražiai judam. Viską plaukinėjom šitos gražios vietos. Gerai, krancius irgi nuimam. Turistus vežiuoju po apylinkės aprodyti. Įsigėlėm būrę. Darysim prieš vėją biškį. Čia kur be pasisuksiu, iš bet kurio rakurso vis kiti vaizdai, vis kiti grožiai atsiveria. Dabar plaukiame į Hemingsvėr miestelį. Vėjas nieko naujo šiek tiek pučia į nosį, bet labai nedaug mazgų, tai mes su varikliu galim plaukti kokiais 4-5 mazgeliais. Tolstame jau nuo Reinė miestelio, bet visada va, plaukiam paliai šitą krantinę ir daugiau praktiškai nenutolsim. Banga dar likus jūroje nuo audrų bangelės, bet principė oras tai labai geras. Šiandieną turime nuplaukti 32 jūrmylės ir ten yra Hemingsvėr miestelyje, yra tokia didelė futbolo aikštė. Ir ten praktiškai tik inkaruotės, yra tik tai keletas prisišvartavimui skirtų vietų. Šiaip ostelių kainos pačioje Norvegijoje sviruoja nuo 20 iki 40 eurų taip už parą. Bet į tai yra įskaičiuota dušas, tualetas, elektra, vanduo. Tai va, tokios kainos. Tai nežinau, Švedijoje gal buvo šiek tiek paprasčiau keliauti, kadangi ten yra daugiau inkaruočių. Tai tu su tom inkaruotėm, tu gali pastoviai inkaruotis kažkur tai šalia miestelio, nebūtinai stoti kiekvieną kartą švartuotis. Tai daug labiau išpinga kelionė iš tikrųjų. Maistas irgi čia tikrai pakankamai yra brangus. Tai geriau pagrindinių tokių dalykų, pavyzdžiui, kaip mes įsidėjom lašinių, vytintos mėsos, tai nes čia tikrai būtų labai brangu pirkti. Va, laivelį dar pasuka vakarykštės bangelės. Opa. Ai, ateinam priekio. Oi. Variklio to nesigirdi, tai taip fainai, taip ramu, bet aišku, daug dėvės sugestų jisai, tai jau būtų reikalų. Jeigu variklis sugestų, reikėtų iš tikro kviesti pakrančių apsaugą,
kad jie padėtų parvykti į uostą. Na, mačiau atvejį, kai žmonės šalimais, jie prisišvartuoja prie to laivelio ir gražiai visi įplaukia į uostą. Tai va, varikliai čia turi būti patikrinti, sužiūrėti viską, kad nebūtų kokių problemų. Nes ar sudėtingesnės oro sąlygos, ar kažkas, tai varikliui pavedus gali būti nemažai iš tikrųjų problemų. Atėjo vandenio, tai ai, labai fainai. Užsisėdėjom mastelį 3 dienas, pralaukėm ir štormą, o per tą štormą užkopėm į kalną, prifotografavom, prifilmavom, sakiau, droną, tai būtinybė yra kelti kiekvieną vakarą, nes tokie superiniai vaizdai iš viršaus. Kaip ir sakau, visas grožis yra iš viršaus. Ir dar saulė biškai besileidžiant arba bekylant. Ne vidurdienį. Na, bent jau taip rekomenduoja fotografijos specialistai. Vaizdelis. O ten va, tiesiai mes plaukiam. Maždaug va, tokiu kursu ten turėtų būti Hemingsvėr kaimukas. Hemingsvarė gal. Ne taip tariu, tai dovanokit. Bet jeigu įvestumėt Hemingsvėr lofą ten, tai jums tikrai išmestų, kokia tai vieta yra. Na ir kaip įprastai, kai gerų orų matosi ir būdė, kurioje buvome. Vodo, būdė, sako, vodo. Tai va. Viskas, grįžkime. Į laivą. Ko tu dėl manęs vaikštai? Kodėl tu mane pridavėjai žiūrovams? Mane pridavė, kad aš belemenės vaikšto. Vaikšto biškį belemenės. Kai būna didelės bangos, tai užsidedu. Tada tai tikrai ir prisirišu, bet kai čia, tai... Krancas įkrito, tai teko daryti manevrą ir gelbėt krancą. Krancas už borto. Buvo išgelbėtas, tai aš tikiuosi ir žvilę čia pasuktų tą rumpelį ir apsisuktų ir grįžtų manęs. Gal. Na, nesvarbu, gal tai pavyks. Mikrofonas nusėdo, atėjau pakrauti, noriu parodyti, kur va krauname. Tai čia va yra USB lizdelis ir krauname. Tai powerbankus, telefonus, kameras, va štai čia va. Čia yra valdymo pultas, šaldytuvas, navigacinės šviesos įsijungia va taip va. Tai va, tai dabar atėjau pasiimti laivo žurnalą, reikia supildyti. Buvo nepildytas kelias dienas. Reikės surašyti ir einu mikrofoną pakrausiu, kad jums garsas būtų geresnis. Sustojau trumpam, išjungiau variklį ant laisvų apsukų, kad biškį pažvėjot pabandysim. Va taip prisisegiau, rodau kaip atrodo situacija, nes kadangi jūra vis tiek banguota, tai vis tiek ateina viena kita bangelė, tai gali tiesiog kokia ateit didesnė ir gali neišlaikyti pusiausviros. Plius kai meškerė abiejose rankose, užimtos abi rankos, neturi iš kur laikytis, tai toj. Va, taip prisisegu tokiu. Prie vačiavą ir prie lemenės. Truputčiuką, kad būtų toksai vat. Nu ir ką, įmė meškerę, bandom žvėjot. Nes čia mačiau netoliese stovi, nu toks jau didelis žvejų laivas, o iš ten dar jachtą atplaukė. Pabandykim, gal rasim kokią didesnę menkę šį kartą. O kiek galima tą mailių vaikyti? Jei kažką turiu gero. Kažką turiu, nežinau ką tik. O, gerulė jau, čia gera bus vakarienė. Išgiliai. Jo, išgiliai. O, ką tvaro. Kad nenutrauksiu. O, šitas jau geras. Neištraukiu. Jau čia bus gerai, jeigu išlūksim. Oho, parvaro kažkokia auksinė. Oho, paltus. Ai, ne, menkė. Menkė, bet jau tokia didesnė jo. Oho, iški sudėtinga. Viena ranka laikytis, o kita trauk. Čiukis laikau. Oho, jau čia bus gerai, jeigu išlūksiu. Dok, kamerytė, biški parodysi. O, dvi menkės va tokios iš karto paimė. Nu tai turėsim jau čia ką veikti, matau. Kai dabar jas reiks iškelti kažkaip. Reiks iškelti kažkaip tai. Aš dabar galvoju, kaip čia man įlipti. O. Prisirišęs. Žiūriu, ko taip sunkiai traukiasi. Supranti?
Tai dabar... Kaip įkelt? Čia pintas valas turėtų išlaikyti. Viena. Čia noriu šias pasikėti. Palauk, čia labai atsargiai, kad jos nesusijudintų, kad į rankas kablių nesuvarytų, supranti? O taip va, gaudom dupletais. O taip va. Aisiu dabar tvarkyt. Aš žiūriu, taip sunkiai traukiasi, tai jau tikrai nemailiukas. Nu va, gerai, pabandėm, liuks. Bus vakarieniai ir rytoj dar jaučiu pietums. Aš manau, šitų dviejų žuvų šiandieną mums užteks. Vakarieniai, pietums, reikės padaryti... Užšaldyti, pafiliuoti ir valgysim skaniai. Viskas, dedu į galą. Čia nuklausim paskui. Opa. Lengvai tai pažvejojau, vienas metimas, kelios minutės. Ir vakarienė, pietus, pavakariai gatavi. Padėjau va čia vandenio, laivo gale. Bus vakarienė, išvežio žuvies. Ai, fainai. Fainai, tikrai smagu. Reikia nusipirkti tokį kablį, kuris užkabina tą žuvis, nes vos įkėliau. Kažkaip dvejojau, čia pirkt, nepirkt. Bet tikrai reikia nusipirkti. Ir čia kažkaip reikia sugalvoti, kur čia ta žuvį dėt. Aš čia tokį kibirą turiu, bet tai čia tai skumbrė kokį įsidedu, dar kažką, bet čia tokiem tai tikrai ne, jau per didelis. Oi, per mažas tai yra. Čia ne, čia atsiprašau, ne menkės, o čia yra gitos, saidės. Va, saidės, jo. Tikrai taip. Menkė esu pagavęs tik tai tokios nedidelės. Viskas. Plaukiame toliau. Vėjas į nosį. Na nieko. Gal kur nors pakrantėm sustosim dar skumbrių pažvejoti. Labai geras oras, ko ir labai norėjom Lofotenuose, kad būtų graži, neapsiniaukus, daugiau mažiau giedra tokia diena, kad visą tą grožį būtų galima nufilmuoti, nufotografuoti. O ką, dabar dar liko beveik geros 4 valandos tokio plaukimo. Vaizdai matot už manęs kokie. Artėjom link Henningsvør, ar kaip čia tarėsi. O jūra tai rami, bet tokios atvilnyje bangos, tokios ilgos ir apie kokią net 1,5 metro, bet tokios ramios, taip, bet vat, kaip jie šitaip susidaro? Nu, faktas, kad jos likė iš prieš tai būsio audrų turbūt, bet taip fainai, taip pakelia ir nuleidžia, taip. Kaip sakyti, taip numaloniai. Va, tokia trumpa užkandėlė, nes jau iki Henningsvoro liko labai nedaug miestelio. Oras tylus, ramus. Plauksim tuo į miestuką pažiūrėti, kaip ten kas atrodo. Gylio 10 metrų. Ieškosim kažkur tai. Taip tai labai graži krantinė, viskas, bet kur čia laivai, tai neįsivaizduoju. Vat yra ten kažkokia krantinė, matau va, priekyje matyti. Negaliu pritraukti tik tai. Tuščia. Žmonių minimaliai. Kas atvažiuoja su mašinom, tai čia ateina, pavaikšto. Pavalgo, išgeria ar kavos, arbatos, kas. Ir varo. Mes bandysim likti nakvot ir dar pafotografuot, pafilmuot reportažu. Aha, matau vietą va ten, va galima bus prisišvartuoti. Iš tikrųjų, tai čia yra labai gražu. Nežinau net, kurią čia pusę filmuot labiau. Šį kamerytę pakreipiu. Va. Toksai va kaimelis. Henningsvær, va, ir turi savo tokį kaip ir senamestį. Bet čia saugus uostas, labai saugus, iš visų pusių apsaugotas. Čia nusprendėm pačiam centre prisišvartuosim, kairių bortelių, mūsų laivelis nedidelis sąlyginai. Turėtume tilpti ir turėtų gylio užtekti.
Nu, gražumas jau neišpasakytas. Vaizdelį iškart į kalnus. Graži vieta. Labai. Gerai, viskas. Švartuojamės. Techniškai prisišvarkuota.